Sveiki, šiandien kalbame su akordeonininku Tadu Motiečiumi. Labas, Tadai. Labas, kaip kėlė. Pasirodysiu Dubingių muzikos festivalyje kartu su smuikininkė Dalia Dedinskaitė ir violončelininku Glebu Pišnek. Atliksite Astoro Piazzolos programą Vien tik Piazzola. Gal šiek tiek pristatytum, kodėl pasirinkote Piazzolos programą ir kuo žadate nustebinti. Pradedant organizuoti šitą koncertą su meno vadovu, jam buvo pasiūlyta ne vieną programą ir su tais pačiais kolegomis, su kitais. Tai čia gal labiau reikėtų meno vadovo ir klausti, kodėl jis ją pasirinko, bet aš manau, kad apskritai šitą mūsų programą yra viena iš populiaresnių, labiausiai mėgstamų ir tokių, patinkančių klausytojams ir atlikėjams ir visiems kitiems. Dar niekada nieko nebuvom nuvylę su šią programą, taip pasakysiu. Kaip tu nekukliai. manai, kodėl klausytojams patinka klausytis Astoro Piazzolos muzikos? Sunku pasakyti iš tikrųjų, nes jo likimas ir tas klausomumas, kaip sakei, buvo labai toks vingiuotas, vadinkime, ir aš manau, kad jisai dabar skaitomas vienas populiariausių kompozitorių, nors kai jisai pats koncertavo ir tuos koncertus ir tas kompozicijas atlikdavo, jis nebuvo pripažintas, kaip dažnai ir būna su genijais. Ir aš manau, kad dabar yra tos muzikos renesansas ir kažkaip akordeoną visą laiką lydintis kompozitorius ir klasikinė scena ir pramoginė, jisai toks universalus ir labai ta muzika jautri ir pajauti, jeigu galėčiau pasakyti, tikriausiai žmonėm artima, ji tokia žmogiška. Ir turbūt ypač artima kiekvienam akordeonininkui. Neišvengiamai. Neišvengiamai. Šiaip tai netgi per daug artima, kad darosi per dažnai grojama ir per dažnai nuvertinama. Čia gal pasakysiu, nesimenu, kas man sakė, bet tokia citata visai prisimenu, kad Mozartą gali groti tik tais naujokai arba tik tais patys didžiausi profesionalai. Tai vat su Piazzolla kažkas yra panašaus. Ta prasme, jaunieji besimokantis atlikėjai groja šitos kūrinius Piazzolos ir todėl jie būna kartais tokie, vadinkim, nugroti neteisingai arba nuvertintas pats kompozitorius dėl savo biškį lengvesnio žanro arba suprantamumo. Bet aš pats kaip muzikantas, būtent su šiais kolegam ir per naują atradau šią muziką iš visai kito kampo. Tai galėčiau pasidžiaugti ir pasigirti, kad manau, kad mums tinka ta muzika ir jinai tinka klausytojui. Astoras Piazzolla turbūt labiausiai yra siejamas su tango. Kokius kūrinius grosite ir ko galima tikėtis koncerte? Programa aiški. Pagrindinis programos epicentras tai būtų populiarieji Astoro Piazzolos metų laikai Buenos Airėse. 4 dalis, kurios yra visiškai skirtingos nei mums suprantami metų laikai. Čia dėl tam tikrų geografinių, tikriausiai istorinių ir kultūrinių dalykų. Tas labai įdomu. Ir tuos kūrinius mes ir skaidom ir tarpuose jų pagrojam tokius žinomus kūrinius kaip Oblivion, Esqualo Ryklys arba pats, manau, pats didžiausias, sunkiausias arba labiausiai vertinamas kūrinys parašytas Mstislavui Rostropovičiui, tai yra Grand Tango, didysis tango, 3 dalių formos, toks sonatinės beveik formos kūrinys, duetui su violončelė. Taip pat mes grojam duetą su smuiku ir vienu žodžiu toks gaunasi koncentruota, pamiksuota muzika, kuri yra savotiškai panaši dėl savo kompozitoriaus ir konteksto, savotiškai labai įvairi ir skirtinga. Kaip susibūrėte kartu su Dalia ir kartu su Glebu? Kaip susibūrė jūsų trio? Dabar važiavau čia ir galvau, turėtų būti toks klausimas. Ir nežinau atsakymų. Žinau, prisimenu, bet netiksliai nesu citatom, kaip sakant. Susibūrė mes, aš manau, nepatikrinta informacija, bet apie 18 metus. Tai jau 7 metai grojate kartu, ar ne? Arba 17, arba 18, tai arba 7-8, tai 10 bus neužilgo, kaip sakant, jau į tą pusę. Ir tai įvyko visiškai atsitiktinai. Glebas man parašė per vieną žymiausių mūsų laikų bendravimo priemonių. Parašė, sveikas, būtų įdomu pagroti, susitikim, pabandykim. Labai paprastai ir tiesiog davė nutas, sako, kitą savaitę susitikim. Tai susitikom, pagrojom, iš pirmo karto prilipom ir taip dabar ir neatsiskiriam. Labai, sakyčiau, sėkmės istorija arba, kaip sakant, meilė iš pirmo žvilgsnio, bet neromantinio, profesinė. Ir mums kaip trio kažkaip labai lengva dirbti ir muzikuoti.
ką esate kartu nuveikę ar dažnai kartu koncertuojate? Kokie jūsų projektai įgyvendinti ar būsimi? Labai daug koncertavome, labai daug koncertuojame, programų aš net nesuskaičiuočiau, kiek valandų esam paruošę, kiek šalių aplankė, įrašėm 3 albumus, veiklos neapsakomai daug, jie yra super duper veiklą darantys žmonės, darantys labai daug, labai plačiai, labai giliai ir kokybiškai. Ir aš labai džiaugiuosi, kad man tenka būti šalia tokių žmonių. Tai jeigu atsakyti klausimą, tai esam padarę labai daug, manau, padarysim dar daugiau. Ir pats koncertuoji su įvairiais instrumentalistais, orkestrais, dainininkais. Kuo skiriasi koncertuoti su styginiais? Skiriasi kiekvienas muzikantas, bet kai mes čia prieš interviu šnekėjom, tikriausiai kuo daugiau darai skirtingų dalykų, tuo labiau tai nuspėjama yra. Tai norėčiau pasakyti, kad jau nebesiskiria anksčiau, kol dar viskas būdavo nauja, buvau nepratęs prie dainininko, buvau nepratęs prie pianisto, prie orkestro, vieno kito, prie simfonijų, prie choro, prie styginių. Specifiniai niuansai tikrai skiriasi, bet dabar jau aš kažkaip jaučiuosi galintis sugroti su visais. Styginiai šiaip jau laikomi geriausiais muzikantais ar labiausiai klausą išlavinusiais muzikantais. Jie neturi mokyklose, pavyzdžiui, atskirus pasunkintus egzaminus ar testus. Ar jaučiasi jų gerumas, profesionalumas? Muzikantų ir instrumento tėvas juk yra fortepijonas ir vargonai. Aš kaip klavišinis instrumentas tikriausiai taip galvočiau, bet teisingą kampą užklausiai. Dėl to profesionalumo, aišku, yra didelių skirtumų. Ten, kaip sakė, apie kažkokią absoliučią klausą pastoviai arba vien žinant, kad jie mokėsi prestižiškiausiai pasaulio mokykloje, tai vienoje būtų, ta prasme, aukščiausio lygio profesionalai su didžiulė patirtim. Tai, aš kai pradėjau groti, aš dar buvau studentas, tai noriu gal taip nuoširdžiai pasidžiaugti, kad tokią gyvenimo dovaną gavau iš Glebo ir kad ta žinutė, kuri atsitiktinai buvo parašyta, sakyčiau, pakeitė mano gyvenimą ir kaip muzikanto, ir šiaip kaip tado. Ar sunku dirbti su absoliutininkais? Tiesą sakant, nežinau, ar pats nesi absoliutininkas? Nesu ir esu daug kartų susidūręs su tokiais absoliutininkais, kuriem ta klausa labiau trukdo nei padeda. Toks absurdas, bet iš tikrųjų taip, neturiu aš jokios absoliučios klausos, turiu pakankamai gerai išlavintą reliatyvę gal klausą, vadinkim, toks terminas yra. Tai man yra daug lengviau groti su tokia klausa, nei turėčiau absoliučią, manau, nes atsiranda, jeigu super duper absoliuti ir jautri klausa, būtų sunku su kai kuriais akordeonais groti, manyčiau. Nes, dėl išderinimo. Jo, dėl išderinimo dalykų, dėl to, kad, pavyzdžiui, aš dabar dirbu Lietuvos muzikos ir teatro akademijos akordeono katedroje, mes turim ansamblius, mes turim akordeono orkestrą, tai įsivaizduok 20 akordeonų ir yra kai kurie skirtingo derinimo. Ta prasme, Lena ta 4-4-2, pas kai ką yra 4-4-0, pas kai ką yra 4-4-1 arba yra buvę ir 3, tai aš tikriausiai išprotėčiau. Tai dabar neišprotėjau dar, šiek tiek, kai nereikia, tai tą klausą padirgina, panervina, bet kitu atveju aš tikriausiai, jeigu būtų super duper absoliuti klausa, aš išprotėčiau, negalėčiau dirbti tokio darbo. Aš nesakau, kad akordeonas išsiderinęs. Turėti absoliučią klausą, kad girdėtum šios skirtumus. Taip, bet dar plus akordeonas turi daug labiau obertonų, jeigu jisai yra nekokybiškas arba jeigu jisai yra kažkoks nesutvarkytas, nes akordeoną reikia tvarkyti, tai yra sudėtinga procedūra, tai reikia kažkur vežti, ilgai laukti, daug mokėti pinigų. Dažniausiai ypač dirbant, pavyzdžiui, vaikų mokykloje ar kažkur, tie vaikiški instrumentai, jie prastesnės kokybės ir taip, tai yra problemų šiek tiek su šitais visais klausos dirginimo dalykais, bet kažkaip aš džiaugiuosi, kad ta kokybė vis gerėja, aukštėja, instrumentai gerėja, patys mažiausiai vaikai pradeda groti su naujais itališkais instrumentais, kas yra 10 kartų greitesnis progresas ir apskritai tas stereotipas, kad akordeonas yra džižgintis, negražiai skambantis instrumentas, jisai dingsta ir aš to džiaugiuosi. Jeigu grįžtant prie Dubingių muzikos festivalio, kuo tau svarbu pasirodyti šiame festivalyje?
kad vis mažėja to naujų patirčių gyvenime. Aš dar nesiruošiu mirti arba baigti tas patirtis kaupti, bet natūraliai taip gaunasi, kad viskas su metais pradeda kartojasi. Tai kuom ypatinga tom, kad aš nesu buvęs iš vis Dubingiuose, nesu grojęs šitam festivalį, nesu buvęs toj nuostabioj bažnyčiai, kur aš vis pasižiūrėdavau, užmesdavau akį į tuos gražius video koncertinius ir galvodavau, va čia būtų fainai, nes aš girdžiu kokią akustiką ir kokią aurą, kokią bažnyčią, kokie žmonės, koks palaikymas organizacija. Tai aš galvoju, kiekvienam muzikantui yra dovana pagroti tokioj situacijai, tokiose sąlygose, tai ir ypatinga. Pats esi iš Šiaulių, ar ne? Ir tai, kaip žinome, yra akordeonininkų kalvė. Kiek norint būti geru akordioninku yra svarbi gimimo vieta ar tiesiog būti iš Šiaulių? Geras klausimas, nežinau, ar taip yra, taip sako žmonės, aš negaliu to patvirtinti ar paneigti, bet faktai kalba už save, turim ne vieną Šiaulių atstovą akordeono pasaulyje ir turim viso to kaltininkę, mano mokytoja Marytė Markevičienė, kuris su savo, sakyčiau, tokiu, paprastai pasakysiu, lengvai užsidegimu, nes tai yra tikriausiai beprotiškas darbas, bet su savo tokiu muzikos mylėjimu, užsidegimu ir veiklumu daro stebuklus. Ir Šiauliai ilgą laiką buvo kalvė centras akordeono. Ne centras, ta prasme, mes kiekvieną miestą turim. Gal vieni mažiau, kiti daugiau, bet tikrai neatsilieka didieji miestai, bet Šiauliai turi savo išskirtinių dalykų, kuriais galima pasidžiaugti. Kokie laukia tavo artimiausi koncertiniai ir muzikiniai planai, nes Dubingiuose pasirodys Liepos mėnesį, jei neklystu, ar ne? Jo. Kaip prieš tai šnekėjom, tai tų planų ir kitų veiklų yra labai daug, todėl aš net gal nevardinsiu. Tik pasakysiu, kad kaip pedagogas jau dabar pradėsiu atostogauti, visai yra faina, malonu, vasara visą laiką yra rezervuota arba paskirta naujų programų rašymui, kas įvyks ir šiais metais, kito sezono koncertams su naujais kolegom ir programom. Turėsiu įrašų, turėsiu kelionių, turėsiu koncertų fainų. Tai neįsiplėsiu konkrečiai ir nepasakosiu, kam įdomu, galit, kaip sakant, populiariausiose medijose pamatyti visą informaciją. Pasekti Tadą Motiečių. Ar gal dar paminėtum, kuo žadite nustebinti klausytojus, kuo bus išskirtinis šis jūsų koncertas Dubingiuose? Ar bus kažkokių dalykų, ko nesate darę? Tikriausiai ne. Tikriausiai ne. Ir kaip prieš tai juokavom, kad programa daug kartų grota. Įdirbta. Nugrota, tai norėčiau sakyti, kad nenugrota, o įgrota. Atrasta viskas, kas įmanoma geriausio ir mes tą kokybę bandom laikyti. Ir žmonės, kurie pirmą kartą išgirs mūsų trio arba gal netgi pirmą kartą išgirs šitą kompozitorių, manau, tikrai bus patenkinti, laimingi ir nustebę. Ačiū labai tau, Tadai, už pokalbį. Ačiū.